Šį reportažą pradėsiu pavardė ir vardu. Toks Mindaugas Petrauskas. Toks vienas nususęs terašiukas, kurio profilyje jisai sėdintis ant policijos motociklo. Kodėl būtent jį suminėjau? Šiandien kalbėsim apie grasintojus. Ir šis video būtent jiems ir skirtas. Beje, dar tam Petrauskui Dalbajobai turėčiau padėkoti už peržiūras per 6 dienas po jo įkelto posto apie mane, kur atseit aš grasinu net valstybės tarnautojams, institucijoms susidorot. Bendroje sumoje per 3 dienas peržiūrų padidėjo 8000. Tai neblogas rodiklis. Suskai, po jūsų melo žmonės nori pasitikryti ir atsiverčia mano profilį. Todėl su jūsų tais dergimais niekas neišeina. Perklauso žmonės ir neranda to, ką jūs dergėt. Bet kartu atsiranda stebėtojų, daugiau gerbėjų. Taip kad už pastangas ačiū. Dalbajobė. Toliau. Grasintojams. Ten buvo toks jau įkeltas postas, šiandien nematau. Šis profilis užblokuotas seniai, o iš kito prisijungiau po vakar mano atsakymų į jų grasinimus ir tas buvo užblokuotas. Tai jeigu jūs tokie drąsuoliai grasinat su manim susidoroti, tai vienas neatsakė, kad 10 000, už 10 000 padės į vietą. Tai tam transvestitui, kur su moteriška suknelė ir automatu, kuris sakė, kad už 10 000 vaikelį sustinkam ir tu dantų nesusidėsi už tą 10 000. Vaikščioju parke, norit mane susirast, prašau, Marijampolės Pašešiko parkas. Tarp pusės 7 ir 7 rytais sutiksit mane bėgiojant į parkę vakarais. Vakare tarp 8-10 vakaro vaikštau parke po treniruotės, visą laiką šinu prasivaikščiau. Būnu šiek tiek pavargęs, tai jūs galėsit užpult, turėsit šansų daugiau. Tai suskai grasintojai. Vienas rašinėjo, kad mane buvo prispaudęs, neatsimenu pavardės, vardas Vidas, profilis be foto. Atseit buvo prispaudęs, bet aš kažkaip išsisukau. Ką tu buvai prispaudęs, suskip, pautų savo. Savo. Tai yra per kišenį. Tai tokie grasintojų labai daug. Šį video dariau visiems, kad išgirstus visi. Į Messengerį gaunu 10 įvairiausių būdų. Ten draugai siūlo kelt jų visų profilius. O kam? Ten didžioji dalis tų profilių visiškai feikiniai, netikri. Taip kaip yra toks mano didysis gerbėjas, tikriau gerbėja, pasivadinęs Tomas Aš, profilis geležinmetalinis šveiris, profilio nuotraukoj. Sena mano draugiai, kurios buvau ir kompiuterį, ir telefonį, ir kažkaip anksčiau buvo pajuokavimas, ką žmonės tankiai turi kiti feikinius profilius, kad kažkur pasižiūrėtų ten, kurį užblokuoti, ten paišdykavimų, bet ponė, moterie, vardo šį kartą neminėsiu. Gal laikas jau nustoti, nes čia jau psichinė problema, kai net prie Bartkevičiaus prisišliejus, kad kerštauti man, tai jau nesveika, čia yra psichinė liga. Net politinės pažiūros visiškai netitinka tikrų tavo pažiūrų. Čia jau psichiatro reikėtų paklausti, kas su tavim vyksta. Tai ką, ponai grasintojai, laukiu. Jeigu jūs tokie kieti, kažkodėl per kelių metų grasinimus nei vienas taip ir neatsirado.
Na, aišku, smagu kartais pasiklausyti, pasijuokti, pasiskaityti. Aišku, tie grasintojai daugumai po to mane užblokuoja, kai aš duodu jums atsakymą. Tačiau tikiuosi šį video pamatysit, išgirsit, sužinosit, kada ir kur aš vaikštau, kur būnu. Beje, tankiai išeinu į Pašešą po parką ir naktį prasivaiščiot, kai nesimiega. Tyku ramu. Naktiniai paukščiukai čiulba. Tai va, tiek informacijos jums grasintojai. Negi, kad būtų didesnė jums motyvacija, sakau, jūs esat visi moraliniai ir fiziniai pederašiukai, suskiai. Visiškai menkystos, tiesugabantys tik kovoti. Laukiu tikrų veiksmų.